Okay. Klausau. Loreta, labas. Labas. Mindaugas, nėra Mindaugas šalia? Nu, ne. Klausyk, aš norėčiau tave pasveikinti su gimtadieniu ir... ir tiesiog pasakyti keletą gražių žodžių. Nu, labai ačiū. Ką tau iš tiesų man reiškia, tai... palauk, aš pasileisiu biškį muziką. Loreta, tie metai, kurie... sup aplink ir kiekvieną dieną jie vis bėga tolyn atrodo, bet aš norėčiau būti tas žmogus, kuris galėtų kaip mūrą, kaip sieną, kaip didžiulis kalnas sustabdyti ir laikyti tuos metus savyje ir tu, kad atrodytum lygiai tokia pat, kaip atrodai ir kaip atrodai dabar. Ir aš norėčiau paliesti lūpom tavo širdį. Norėčiau paimti tave už rankos ir vestis pagal paplūdimį ir sakyti pačius gražiausius žodžius tau. Taip saldžiai, kad diena pražystų pakalnutėmis. Kad mėnulis kiekvieną vakarą, bežiūrintis į pasaulį, matytų tik tai tave. Ir kad mes abu sielos vidumi jaustume vienas kitą. Ir kad tas paukštis, kuris skrenda kiekvieną dieną pro tavo langą, žinotų, kad tu esi ten ir čiulbėtų tik tai tau pačius gražiausius garsus. O mes savo užantyje slėptumėm tylą. Tu man be proto patinki, Loret. Aš nebegaliu laikyti savyje tos gniaužaties, tos aistros ir to beprotiško karščio. Atrodo, kad aš vaikštau svetimomis gatvėmis ir jose trūksta tik tavęs, vienintelio žmogaus, kurį aš iš tiesų pažįstu. Ir per tos metus aš galėčiau drąsiai tau pasakyti akis, kad... Loreta. Taip, tai yra. Radijos. Taip. Taip, žinoma, be jokios abejonės, taip. Loreta, mums reikia... dolerio. Loreta, su gimtadieniu! Yeah! Tavo vyras Mindaugas sveikina tave su gimtadieniu ir sako, kad šie metai turėtų būti labai doleringi, ok? Pinigų niekam nebus per daug, bet jų per daug irgi nereikia. Loreta! Būtų puikus metai. Ir bus. Sveikinam su gimtadieniu, gerą vakarą ir geros šventės. Dėkui. Iki. Neprisigerk.